Ландио Витарисиев, Ачило Орас, Пасетайсио Орас, Гражус, Сапудяшвеча. Ну и лайкас ман дабар я убуту. Кашкайп ты. Бандите швалит ваши того дайкта. Че ва павико швалит у смеляпутя. Бет лико пилна дар ту. Nelabai daug, bet šiek tiek. Va, tie vat visokie. Čia šiek tiek pasivalė. Nu, dar daug čia reikia įdėti vargo. Bet nuvalysim. Čia va, tai dar daug visko likam. Na va, praėjo 2 valandos krapštimo. Nežinau, ar čia kas nors matosi ar nesimato, bet bent jau senus dažus ir visokias kalkės, tai beveik visur nugramdžiau. Ten vat giliai šitoj vat skiliai, tai sunkiau. Šiaip iš visų pusių apėjau. Manau, kad neblogai. Na, aišku, dar reik pakrapštyti čia, bet jau temsta ir nebelabai matau. Dar reiks pratest. Na, iš tos daugybės kelių, kur grėžiau ir sriegiau, tai vienintelė teisinga išsigrėžė gana tiksliai per vidurį, neišlindo į išorę. Šitą puikiai gavosi. Labai čia gerai pasisekė. O, puikiai. Na, va, dabar tą dantratuką nuimam. Ir galima čia dar pavalyti. Ruošiu pagaliau nudažyt. Užmaskavau va aplinkui. Bet dar reikia apsaugot labiau, kad neapsidaškytų, neapsipurkštų. Užlipdžiau viską. Galima bus dažyti rytoj. Šiandien buvo šilta diena ir dabar dar šilta, tai labai tinka dažymai. Bet va, neaukstusi ir žada lietaus į pavakarę. Tai reikia greit nudažyti ir uždengti kažkokiu tai būdu. Daug nuvarvėjimų, bet svarbu pasidengė ir man tai tinka. Uždengiau nuo lietaus. Jeigu nebus labai stipraus vėjo, tai viskas čia bus gerai. Praėjo 15 valandų ir stebėtinai gerai sukietėjo tie dažai sudžiuvo. Puikiai, visai nesitikėjau net. Galime nulupti visas plėvės dabar, apsaugos. Puikiai. Na, bandysiu užkabinti tą koją, pastatyti vietą, bet vienam užkeltai sunku. Tai kažkaip tai pasidaryti įrangą. Pasidėsiu va tokius va kalades čia, kad būtų aukščiau.
Скерсинė. Akumuliatorius silpnas. Pakeičiu akumuliatorių. Per žemai pakabinta talė. Bandysiu padėti darbą aukščiau, kad pasikeltų tas skersinis. Na, tai ką, kabelį prakišt. Reik patept prieš bandant sukišt, tai atsinešiau vat, silikoninį tepalą. Kažkas ten užsikimšė. Na, pasirodo, kad viskas ten buvo gerai, neužsikimšė, tiesiog... Dabar sugrūst reikia, bet tas nėra labai lengva padaryti. Dabar slidus ir suimt nelabai išėjom. Ne, taip lengvai neusigaunam. Atsinešiau va tokio va tepaliuko, skirto kanalizacijos vamdžių sujungimams. Bandysiu iš naujo dabar grūst. Ne, ar tai čia paprasta? Repliam suėmės didelį jėgą grūdau ir sugrūdau. Kabelis va vietoj. Ir galima čia man toliau žaisti. Tiesiog tepalu šitus paviršius. Šitus paviršius. Užmaut va šitus va žiedus čia dabar. Su viena ranka visko padaryti nepavyks, tai turbūt nenufilmuosiu, aš kaip čia prispausiu. Na, pilnai priveršta, abu šonai, jis tvirtai laikosi, jau jį galima ir pakilnot va. Sukaliojasi lengvai, galim atkabinti tą talę. Na va, sugadinau biškį veislę į amerikonišką variklį su kumetrinius rėgismių varžtus. Šitų tarpinių tai jau nebeliko sveikų. Aišku, jos ten senos sukietėja, tai darau naujas.
Ir liko įdėti šitą ketvirtį krumpliaračio. Nu, nenukrito. Gerai. Paskutinės minutės šito variklio šitam garaže. Viskas, išvažiuojam. Tai ten jį kelsim, nes ten jis jau ir bus. Vietoj statytas. Šiandien yra birželio 4 ir pagaliau, šiaip ne taip, per ilgus vargus ir pasiruošimus išsiruošiau. Paplaukioti ir su nakvynė galbūt, tai va, taip, reiks biškį paplauti murzalus.